Kai vieną praėjusios vasaros vakarą Vilniaus pakraštyje esančio prabangaus viešbučio foje pradėjo būriuotis ištaigingai pasipuošę ir gerai nusiteikę mums puikiai pažįstami žmonės, šios šventės organizatoriai galėjo atsidusti ramiau. Viskas pavyko puikiai. Garsų svečiai savo šypsenomis džiugino rinktinių žiniasklaidos atstovus, tą kart gavusius išskirtines teisės įamžinti vakaro akimirkas. Virtuvės šefų pagamintos gausios vaišės pamalonino net išrankiausio gurmano gomurį, o kur dar pribloškianti žvaigždžių programa. Ant scenos vienas po kito keitėsi ryškiausi lietuvių atlikėjai, chorai, šokėjai ir pramogų pasaulio atstovai. Geros nuotaikos čia tikrai netrūko. Kaip sakoma, šampanos ir linksmybės liejosi į valias. Ši įspūdinga puota keliems šimtams išrinktųjų buvo skirta vieno garsaus grožio salono gimtadienį paminėti. Tačiau jau netrukus sulaukė skambaus vieno įspūdingiausių metų renginių titulo. Jeigu šį vakarą čia susirinkusi žymybių paklaustume, kasgi jas privertė po darbų skubėti ne į jaukius namus, o išsipuošus vykti į užmiestį, nebejotinai sulauktume vienbalsio atsakymų – pagarba vakaro kaltininkams. Tačiau ne vienas kalbintas garsus žmogus pabrėžė ir tai, kad šiandien vis rečiau susigundo kvietimais į vadinamąsias elito puotas ir madą per vakarą aplankyti net po keletą tokių renginių vadina atgyvena. Aš nežinau, kada tai tapo nemadinga, mes iš tiesų nebuvom dideli vakarėlių mylėtojai, aš galbūt labiau, Arūnas visiškai. Ir jis ko gero labai džiaugiasi, kad tai tapo nemadinga tai daryti, nes jį tikrai labai sunku ištemti į kokį nors apskritai vakarėlį. Aš tos mados nei laikiausi, nei vaikiausi, man tai kažkokia anomalė vaikščioti vakarėlius, nors būdavo tokių, kurie siūlydavo pinigus, kad apsilankytum jų vakarėlį. Ir vis dėlto, kuo šiandien nustebinti net labiausiai išlepusią garsenybę? Kaip apsukriausi renginių organizatoriai kartais prisivilioja jų dešimtis? Kiek kainuoja surengti tikrą žvaigždžių vakarėlį ir už kiek, kad ir trumpam, galėtumėte nusipirkti įžymybės draugystę. Per artimiausias porą minučių tai žada atskleisti viena garsiausių Lietuvoje išskirtinių renginių organizatorių Rasa Arlauskienė. Tik keli paparaco kadrai, kaip iš krovininio automobilio darbininkai iškelia didžiulę dėžę ir milžinišką intrigą žadantį informaciją pasiekusi spaudą. Vienam vakarui iš pačios Veronos Italijoje į Lietuvą atgabenta itin vertinga garsioji Džiuljeto statula, kasmet sulaukianti šimtų tūkstančių turistų dėmesio. Ta pati, ant kurios dešinės krūties uždėjus ranką, anot legendos, lydės laimė ir sėkmė. Visai neseniai jis sulaukė didžiulio mūsų įžymybių dėmesio, mat tapo pagrindinė vieno uždaro vakaro viešne. Tai būna bene pats brangiausias momentas, sakykime, ar tai bus kažkokia tai dovana, ar atvykstanti iš užsienio žvaigždė, ar sakykime, tas pats malūnsparnis, vėlgi statula, jį kainuoja daugiausiai šitas elementas, bet jis yra tai, kas žmonės pritraukia. Žvaigždės arba žinomi žmonės, jie nori būti palepinti, pamaloninti. Su kiekviena diena sunkėja tas dalykas, kaip prikviesti žvaigždės ir žinomus žmonės. Žinomas veidas visada į save atkreips tiek aplinkinių, tiek žiniasklaidos dėmesį. Apie tokį vakarėlį tikrai parašys spauda. Tačiau įvairiausių renginių dabar vyksta kartais po kelis per dieną. Tad sudominti jais pirmo ryškumo žvaigždės iš ties sunku. Siūlo dovanas, siūlo pinigus. Būna taip, kad kai kuriuose renginiuose ateina kelios žvaigždės, kurios gauna atlygį ar dovanas. Būna taip, kad gauna tik tai viena, o kiti, kaip ir savaime suprantama, atvyksta kartu. Kukli dovanėlė, kvepalai ar butelis vyno už atvykimą į vakarėlį mažo kalibro žvaigždėms. Poros šimtų litų honoraras gerokai ryškesnėms įžymybėms ir nuo 1,5 tūkstančio iki 2 tūkstančių litų populiariausiams veidams. Lankymasis vakarėliuose tai tartum yra gyvenimo būdas, tai tartum yra laisvalaikis iš vienos pusės, o iš kitos pusės labai labai sėkmingų verslo sandorių pradžia, nes žmonės susipažįsta, išsikalba, papasakoja.
Tai iš tikrųjų pasikeičia vizitinėm kortelėm ir telefono numeriais. O gražios merginos turtingus vyrus ten gali sutikti? Būna taip? Tikriausiai gali būti taip, gali. Bet kokiu atveju nenorima įsileisti tų, kurie arba mėgsta padauginti alkoholio, elgiasi netinkamai renginio metu, ar per daug apsinuogina, ar per garsiai juokiasi, ar tiesiog kabinėjasi prie kitų svečių. O kaip tokius išprašot? Nežinau, nu juk net plėši jos visą nuogą krūtinį ir neišneši lauk. yra taip buvę, kad yra apsauga. Apsauga yra išvedusi vieną damą, kuri, sakykime, netinkamai elgiasi. Jei dar prieš gerus 5 metus aukštuomenės vakarų svečius buvo galima nustebinti gero putojančio vyno taure, ikrais ar įspūdingais fejerverkais, kad ir trakų pilyje, tai dabar pageidaujamos šviežios austrės ir būtinai tikras prancūziškas šampanas. Dar geriau, jei visa tai pagardinama intriguojančių šou. Tarkim, visai neseniai Rasai su savo komanda, kurioje ir stilistas Mantas Petruškevičius, teko sukviesti garsiausius Lietuvos virtuvės meistrus, kad šie garbingų svečių akivaizdoje varžytųsi atidarinėdami didžiasias austrės. Žinoma, progos apsilankyti tokioje šventėje tikrai nepraleido net ir užimčiausios garsenybės, juolab kad vakarui vadovavo pats Petruškevičius. O jo pabaigoje laukia išskirtinė vakarienė. Ir reportažo pabaigai. Tad kiekgi šiandien kainuoja ištaigingas vakarėlis, nebejotinai sulaukiantis ir žvaigždžių, ir mūsų visų smalsumo. Manau, kad tikrai prasideda viskas nuo 100 000.